Inkūnai neatsiejami vienas nuo kito ir neaišku, ar galėtų būti tas reiškinys Romuva ir kūlgrinda ir viskas, kas Lietuvoje kilo dėl jų dviejų veiklos. Tai dabar kada Inija ir Jonas Trinkūnai susitiko ir kurį atvedė į šitą kelią? Tai čia turbūt tik tai retorinis klausimas, nes suprantama, kad Jonas yra tas turbūt, jį galėčiau pavadinti kaip pradžia patys. Tai yra pradžia patys tas, iš kurio viskas atsirado. Ir jeigu jūs klausinėsit žmonės, kurie yra susijęs su etne kultūra arba su baltų religija, tai visada tikriausiai 90% žmonių, jie kažkada jūs atseksit, kad tas Trinkūnas jiems arba padarė įtaką tiesiogiai, arba per kažkokius jau savo mokinius, arba savo pasiekėjus, arba savo draugus. Tai va, tai aš buvau iš tų, kurie pateko į tą pradžią pačio veiklos sferą. O kaip aš patekau? Tai aš patekau, na, sakysim, ir atsitiktinai, ir neatsitiktinai. Jau būdama mokykloje, man padarė įspūdį, kai buvo atvažiavęs Vilniaus universiteto folkloro ansamblis, jie koncertavo, ir aš dabar prisimenu, kad mano klasiokam ir visiems kitiem tai nebuvo labai įdomu, bet aš tą koncertą labai puikiai prisimenu ir man patiko šitas. Ir paskui aš visai atsitiktinai patekau į universiteto Romuvos ekspediciją. Man pasakė, kad va čia yra tokia vasaros kaip vasaros stovykla, bet ten nereikia dirbti kolūkyje, nereikia ravėti, o galima šiaip vaikščioti po kaimą ir dar ten kažkas dainuoja, kažkas groja. Tai aš pagalvojau, kad čia yra geriau negu ravėti kolūkyje laukus. Ir nuvažiavau tenai, ir ką aš ten pamačiau ir ką aš ten sutikau, tai padarė didžiulę įtaką ir didžiulį įspūdį visą mano gyvenimui. Ir tai, galima sakyti, nulėmė mano tą vasarą. Tai buvo, man atrodo, 71 metų vasara, Tverečiaus ekspedicija. Mes dabar filmuojamės. Esame Dvarciškėse prie Dvarciškių klevo, o Tverečius čia irgi yra švenčionių kraštas. Tai štai va tas Tverečius ir jo dainos, ir švenčionijos dainos mane lydi iki šių dienų. Tai atvykus į ekspediciją, aš pamačiau daug studentų, ir Trinkūnas tada buvo ekspedicijos vadovas. Ir man padarė įspūdį ne pati ta galbūt ekspedicija, ne močiutės, nors man davė jisai temą rinkti kažką panašaus apie rūtų darželius, apie pirmąją naktį ir apie tuos vestuvinius papročius, bet man didžiausią įspūdį padarė tuo metu jauna Veronika Janulevičiūtė Pavilioninė ir Jonas Trinkūnas, kaip jie dainavo. Kaip jie dainavo, ta visa dvasia, ta energija, žodžiu, tai man buvo pats didžiausias įspūdis ir aš galvojau, kaip aš norėčiau šitaip dainuoti. Ir vat nuo to tada prasidėjo, kad aš pradėjau vaikščioti tą universiteto Romuvos klubą, jie tada rinkdavosi ir dainuodavo, ir šokdavo, ir važinėdavo po ekspedicijas, važinėdavo į žiūrus, ir taip prasidėjo mano bendravimas su dainom, su folkloru ir su Trinkūnu. Bendravimas nesibaigė ekspedicijomis, kaip jis prasitėsė iki bendro gyvenimo, bendros veiklos ir pasišventimo bendram reikalui? Na, tai čia buvo toks, aš negalėčiau dabar pasakyti, na, tai buvo toks, na, palaipsnis procesas, nu, buvo dainavimas, kaip sakiau, buvo ekspedicijos, buvo ta bendra veikla, ir ta bendra veikla, galima sakyti, sujungė, buvo šventės, buvo žygiai,
Buvo žygiai palei Nerį, palei į visokias kitokias vietas ir pamažu ta veikla buvo visą laiką. Ir kai aš dabar prisimenu, aš negalėčiau pasakyti, kad mano visas gyvenimas buvo labai įdomus. Buvo labai įdomus, nes visą laiką šalia buvo ir tebėra Trinkūnas. Aš visada galiu su juo pakalbėti apie viską ir apie pačius svarbiausius dalykus žmogaus gyvenime. Ir mūsų ta veikla ir gyvenimas susisėjo ir taip susisėjo. Tai ar galima taip sakyti, kad nuo tos pirmos ekspedicijos jau susisėjo? Taip. Ar dar nebuvo tokių minčių? Taip. Tai ką, meilė iš pirmo žvilgsnio? Na, taip aš nusprendžiau, kad čia bus meilė iš pirmo žvilgsnio. Ir jūs tebe myli Trinkūną? Taip. Puiku. Tai dabar... Taip, mes vakar su Jonu kalbėjome ir jis pasakojo, kaip pamažu domėjimasis mūsų tautos papročiais, apeigomis, dvasinė raiška perėjo į religinį lygmenį. Tai būtų įdomu pačios nuomonės sužinoti, kaip tas palaipsniui peraugo į religinį lygmenį iš tiesiog dainavimo, iš tiesiog šventimo, iš tiesiog folkloro. Aš jums pasakysiu, kad tas religinis lygmuo, matyt, jisai buvo, bet jis nebuvo galbūt įvardintas taip labai aiškiai ir įsisąmonintas. Nes mums jau pats tų dainų dainavimas, ta visa pajauta, to supratimas, kad jūs įsivaizduojat, kad mes dainuojam giesmes, kurios ateina nuo tų laikų, galima sakyti, nuo neatmenamų laikų, ir kurias dainavo kartos prieš mus. Lygiai tokie pati žodžiai, lygiai tokia pati melodija, ir mes tarsi gyvenam tų kartų gyvenimą per tas dainas. Čia yra didžiulis toks dvasinis lobis ir dvasinė patirtis. Ir aš prisimenu, kaip mūsų šventės tai buvo ištisinės apeigos. Tarkim, mes švesdavom žiemos saulėgrįžos šventę arba kūčias. Tai buvo, panašiai kaip ir dabar visi švenčia, tik tie, kad tai būdavo, tokios, galima sakyti, ištisinė apeiga. Mes padengdavome, nuvažiuodavome kur nors į kaimo trobą, kaip pas kažkokius tai draugus pažįstamus, padengdavome stalą, apkraudavome jį valgiais ir, nors būdavome visi labai jau išalkę, mažiausiai valandą laiko mes sėdėdami gėdodavome tas apeiginės giesmes. Ir aš galvodavau, kada tas pasibaigs, nes tos apeigos būdavo iš tikrųjų labai, labai ilgos ir tų giesmių labai daug ir jos labai ilgos, bet tai visa tai sukurdavo kažkokį tokį labai didelį bendrumo jausmą savitarpio tarp mūsų ir būtent ta tradicija su tais žmonėmis ir su tuo mūsų paveldu, kuris pasiekė mus nuo neatmenamų laikų. Ir jūs įsivaizduojat, kad lygiai tas pačias dainas dainavo prieš 100 metų, prieš 200, prieš 300, gal net prieš 1000 metų. Tai va, tai tas iš tikrųjų, tas va, religinis jausmas, religinis pergyvenimas buvo nuo to. Ir aišku, kai užkurdavom šventą ugnį, tai aš kitaip netgi neįsivaizduoju, tai buvo religinės apeigos. Jūs negalite pasakyti, kad ten buvo profaniška. Kažkas atėjo, užkūrė, ten kažką pasišildė, galbūt šilta, bet tai, kad žmonės sustodavo ratu, kad jiems buvo labai svarbu pagėdoti būtent tas giesmes, kurios atitinka kalendorių,
kurios susijusios, na, su, galbūt su ta vieta, ir būdavo parinkamos specialios giesmės. Na, jeigu kalbėtume apie konkrečiai apie giesmės dievams, tai tas buvo labai labai toks palaipsnis procesas. Aš galėčiau papasakot kiekvienos konkrečios giesmės atsiradimo aplinkybės ir istoriją. Kaip jos gimė, kaip jos atsirado. Nes mums kartais, kada kažkas tai klausia, na, sako, tai jie čia sugalvojo. Bet aš galėčiau pagrįsti vat, kiekvieną tą sugalvojimo faktą ir aplinkybės, kurios nulėmė, kad atsirado būtent šitokia giesmė, būtent šitokie žodžiai, nes tai yra labai svarbu. Tai kaip tik ir priėjome prie tos veiklos, kurią jūs užsiimate, paprastą, tarkim, buitinį, gal tautosakos ir folkloro suvokimą, kilstelėdami į egzistencinį, religinį lygmenį, tarsi sugražindami jiems tą šaknis, kurias ką tik kalbėjot, kad jis turi. Negali tai būti paprastos dainos, jeigu jos ateina iš istorinės praeities, kurioje jos gyvuodamos gyvavo religinėje aplinkoje ir sprendė žmonių būties klausimus. Tai nebuvo vien tik pramoga. Tai kaip sekasi iš tikrųjų atkurti tas būtent gyslas su pasaulėžiūra senaja, su dievais ir gal iš tikrųjų kokį nors vieną bent pavyzdį, kaip gimė, kaip atsikūrė giesmė dievams iš tų, kurias jūs atliekat ir kartais į kurias folkloristai išnairuoja kaip į netikras kažkokias sugalvotas. Kaip gimė ir kaip gimsta jos? Na, kiekviena giesmė turi savo istoriją. Tai štai didysia mūsų, dievaitė mūsų, giesmė skirta perkūnui. Jinai atsirado kurtuvėnų stovyklos, Ramuvos stovyklos metu. Tai čia buvo prieš kiek metų, gal jau prieš 15 metų, dabar reikėtų tą tiksliai laiką pažiūrėti. Bet ten mes turėjom savo stovyklą, kurtuvėnai netoli Šiaulių, tarp Šiaulių ir Kelmės. Ir tenai labai gražioj vietoj buvo sumanyta, kad bus pastatyta stovyla perkūnui. Martinaitis ją darė. Jinai buvo tokia, ir tebėra turbūt tebe stovi, tokia gana moderni, ten nei veido to perkūno nesimatyti, tai tiesiog toks stulpas ir ten tokį akmenis kabo akmenis. Ir štai jau artėja diena ir artėja vakaras, kada turėtų būti tarsi jau atidarimas tos stovylos ir tos perkūnų. Ir štai reikia mums kažkaip tai reikia pagarbinti perkūną, o perkūnui mes tokios giesmės nelabai turėjom. Buvo Vyčino rekonstruota sutartinė, bet sutartinės, kiek iš mūsų praktikos, nu, jos yra labai gerai, bet pagrindinis mūsų religinis giedojimas, kaip ir daugelyje kitų tradicijų senųjų, yra atkartojamas. Reiškia, kažkas renka žodžius, pasako pirmą frazę ir paskui visi ją pakartoja. Tai štai mes iš tos sutartinės, kurią jau Vyčinas buvo pritaikęs melodiją ir kuri buvo užrašyta, tekstas buvo užrašytas netoli Vilniaus, sutartinių knygoje, tik melodijos ten nebuvo. Mes gimė mums tokia mintis, kad reikia būtent padaryti tą atkartojamąją giesmę. Tai va, ten mes pasinaudojame melodiją, o žodžiai jau jie plaukė iš širdies ir iš tų žinių, kurias mes turėjome apie perkūno kaip dievo, reiškia, kaip jo, apie funkcijas, apie jo
kas jis toks yra ir ką jisai daro. Ir žodžiu, per likus porai valandų iki tos apeigos gimė šita giesmė ir jinai buvo pagėdota, būtent tas vakaras buvo pirmasis, kada Jonas Trinkūnas pirmą kartą ją pagėdojo. Ir jinai jau nuo tada jinai įgavo savo gyvybę. Mes išleidome net atskirą kompaktinę plokštelę giesmės perkūnui. Ir na, perkūno ta galybė ir jo galios, jos įkvėpė ir mūsų kūlgrindos tą, aš manau, ir gėdojimo tradiciją pakreipė šiek tiek, nes mums yra svarbu, kad tos giesmės, kurias mes gėdom, kad jos teiktų mums galių, kad jos mus stiprintų, kad mes jaustume, kaip jas gėdodami, tiesiog į mus, kad tarsi srūtų visa ta jėga ir galybė, kurią jau reiškia mūsų protėviai jas yra idėja. Ir tai mes jaučiame, ir aš prisimenu vieną tokį vakarą renginį Liaudės kultūros centre, kada vienas žurnalistas, man atrodo, Liudvikas Giedraitis iš Liaudės kultūros, jis pirmą kartą išgirdo šitą didysę mūsų gėdant, jis pasakė, kad mes jį įtikinom, kad vis tik, na, žmonės, mes įtikint galime tik tai pagėdoja tą giesmę. Jeigu aš dabar apie ją papasakosiu, tai netrodys labai įtikinamai, bet aš manau, kad jūs uždėsite tą, paleisite tą visą įrašą, tą muziką. Na, be to, jau giesmė per kūnų, jau jinai turi savo istoriją, nes jinai buvo per gėdama prieš porą metų, berods, ar prieš tris, kada buvo lietuvių dainų šventė ir kada Trinkūnas, kaip ir Krivis, gėdojo ansamblių vakare giesmę per kūnų, jie ten kompozitoriai buvo šiek tiek patvarkę, tą komponementą kitokį ten suradę, ten, kad skambėtų pakankamai įspūdingai, tai jinai skamba ir jinai skamba dabar na, įvairiom progom. Ir ant piliakalnių uždegant ugnis, ir atidarant, tarkim, Šiauliuose, atidarant žaidynės, čia prieš gal savaitę buvo, kada buvo atidarytos olimpinės, ar neolimpinės, kažkokios tai žaidynės, kada Trinkūnas buvo pakviestas šitą giesmę pagėdoti. Taip kad jinai jau turi savo istoriją, jinai turi savo gyvenimą.